Sveiki gyvi tinklalaidės profesionalumo link žiūrovai, žiūrėtojai, mėgėjai, online coachingo paslaugų centro puslapio gerbėjai, žiūrėtis mūsų YouTube ar LinkedIn platformoje. Penkta tinklalaidė profesionalumo link ir aš labai džiaugiuosi, jog šitose tinklalaidėse turiu tokią garbę, tokią galimybę kalbinti žmonės, kurie vienai arba kitaip, bet tikrai giliai prisidės prie coachingo kultūros formavimo Lietuvoje. Tokia neįlinės asmenybės, mano akim žiūrint, tikrai neįlinės asmenybės. Ir šiandien taip pat kalbinu vieną iš tokių neįlinių, tikrai labai neįlinių, net ne Lietuvos masteliu, o pasaulio masteliu coachingo asmenybių. Taigi, labas Leda. Labas Andriu. Va, yra tave. Matau, girdžiu tave, tai jau, mėlyjeji, mato tave, tai labai trumpai keli tokie pastebėjimai, tai Tarptautinės coachingo federacijos, ICF, angliškai, pasaulinės valdybos pirmininkė, čia tavo, iš tavo CV, taip, keli metai iš eilės, ir Vengrijos Respublikos Riterio kryžiaus ordinas, ir apdovanojimas tarp 101 geriausių pasaulio coachų, o jau tos akreditacijos, tie rinkiniai, kredencialai, tų raidžių, tai tikrai prašysiu, kad papasakotum, ką tai reiškia, kas tai yra per daiktas, bet nu, anonsuodamas, sakydamas žiūrovams ir pats savo, žinai, skaitydamas tavo pasiekimus, žinai, tikrai žaviuosi. Ir tik švelniausias žodis, esu labai sužavėtas, žinai, tais pasiekimais, va, tai yra atsidavimas. Tai, ką aš matau, tai kokie pasiekimai, tai yra tikras atsidavimo tokiai profesijai pavyzdys. Tai man labai labai didelė garbė, labai ačiū tau, kad tu sutikai dalyvauti šito tinklalaidėje, šitam pokalbėje. Kaip laikais? Ačiū, aš laikausi gerai ir, žinai, aš pagalvojau, kad visą laiką mes žavimės kitais žmonėmis, nes kažkaip, nežinau, kai mes gyvenam kažko, mane, mes progresuojam, gal žingsnis po žingsnio, mes išgyvenam gal ir mažesnės ar didelės sėkmės patirtys kažkokias, bet turbūt ir susiduriam su klaidomis, susiduriam su tuo, kad mums kažkas gal neišeina. Ir, žinai, labai lengva yra, kai skaitai kito žmogaus CV arba profilyje ir galvoji, wow, bet realiai mes visi kažką darom ir visi turim įvairius pasiekimus. Pavyzdžiui, aš labai žaviuosi tavim, kad tu turi šitą podcastą, net nežinau, kaip pavadinti, ir kad tu rašai Facebook'e. Ir, žinai, pagalvojau, kad mes pirmą kartą matėmės kažkur sodyboje, ne, prieš daug metų, prieš 12-11, ir kalbėjom apie coachingą. Aš, žinai, galvoju, kad mes su tavim turbūt pirmą kartą susitikom Vilniuje, tai buvo pas Kristina ofise, greičiausiai mūsų pažintis įvyko, nes aš kažkada dar žinau, kad turiu tavo seną vizitinę, žinai. Yes. Pradėjau ieškos ir archyvose, bet neradau, man atrodo, kad mes ten pirmą kartą susitikom, o paskui taip ten buvo ir stovyklos vasaros, akademijos vadinasi, taip tokiam. Ir konferencijos coachingo. Taip, tai buvo 12 metų atgal, daugiau, netgi 13 metų atgal. Laikas bėga. Mm. Yeah. Fainai. Žinai, jau tada tu buvai ne pirmokė coachingė, buvai pažengus. Tai, o coachingas toks, nu, Lietuvoj bent jau, tai tikrai nebuvo tas dalykas, kuris buvo labai tenais ar žinomas, ar pažįstomas, pirmieji žingsniai buvo. Tai man smalsu, net nebejoju, kad yra daugiau žmonių, kurie tave žino, vat galbūt netgi jiems irgi būtų įdomu. Žinau, kad būtų įdomu sužinoti, tai tavo susitikimas su coachingu, jisai kaip, kur jisai vyko, Lietuvoj, ne Lietuvoj, susapnavai, nu, žodžiu, kaip tu susitikai su coachingu. Jo, žinai, visiškai atsitiktinai, nes, nu, aš kai atvykau į Lietuvą gyventi, aš kažkaip galvojau, kad aš Lietuvoje niekada neturėsiu darbo, niekas manęs nepriims, nei administratorė nelabai tiksiu, nes nors kalbu ir rašau lietuviškai labai gerai, turiu lietuvių kalbotyros magistro laipsnį, bet vis tiek nėra 100%, vis tiek pasitaiko kažkokių klaidų ir rašybos ir išsireiškimų.
Ir tada aš pradėjau galvoti, ką man daryti. Ir pradėjau nuo dėstymo universitete, vėliau aš vertėjavau, verčiu daug metų. Ir kažkaip, žinai, aš niekada negalvojau, kad aš pritapčiau korporacijoje, būtent dėl to, kad aš buvau tą kitokia. Ir aš neieškojau profesijos, bet man visą laiką buvo įdomu su kažkom susipažinti, kažkom domėtis. Ir aš su coachingu susitikau Airijoje, bet visiškai nenorėdama susipažinti su coachingu, bet aš rašiau savo psichologijos baigiamą į darbą. Ir čia galbūt tau bus įdomiau, nes aš studijavau tuo metu Adlerio psichologiją ir buvau jau seniai baigius NLP ir man buvo labai daug panašumų tarp NLP ir Adlerio ir galvojau, man reikėtų truputėlį ištakas pasižiūrėti, nes labai dažnai mes priskiriam kažkokiam autoriui tai, kas ne jam priskirtina. Taip, taip yra. Ir niekur neradau jokių darbų apie NLP ir Adlerio panašumus, bet radau tik vieną pavardę žmogų, kuris buvo ir NLP ekspertas, ir Adlerio psichologijos ekspertas, ir aš su ja susisiekiau, ir jinai sako, aš tu nieko negaliu patarti, aš tik tai tave kviečiu į mūsų psichologijos stovyklą, atvažiuok, gyvenk pas mane, aš tau ir stipendiją suorganizuosiu, ir aš pasakiau, gerai. Likus dieną iki skrydžio, aš supratau, kad visiškai ne Dublinė, kad kažkur kitur bus, kad man reiks dar važiuoti 300 km. Ir va ten susipažinau su Colinu Bretu, kuris paskui ir tapo mano coachingo mokytoju, ir šiandien jis yra ir geras draugas, ir mano kolega, ir aš vis dar dirbu su juo, dirbu Anglijoje. Tai nežinau, tą savaitę, žinai, tą savaitę, kurią mes praleidom kartu ir mes praktikavom coachingo įgūdžius, buvo toks išgyvenimas, žinai, kad man tai labai tinka, nes prieš tai dirbau irgi universitete ir man visą laiką patiko tokie kitokie metodai, kur aš nesu tas daugiau žinantis, viršesnis, bet tiesiog mes esam vienodo lygio, galbūt turim skirtingą patirtį ir per tą lengvą, teigiamą, pozityvų, įgalinantį bendravimą abi pusės, labiausiai galbūt mano studentai arba šiuo atveju klientai gali turtėti. Ir man tas labai tiko. Daug geriau prilipo nei psichologijos konsultavimas. Aš buvau šiek tiek, aš ir konsultavau šiek tiek, bet ir labai, man labai labai patinka psichologija, bet kažkaip tas santykis coachingė ir coachingo tikslas labiau patiko. Na ir aš pradėjau praktikuoti. Aš neplanavau būti profesionalė, aš neplanavau padaryti karjerą ar profesiją, aš tiesiog, žinai, man buvo įdomu, aš tą dariau, aš pakviečiu žmonės tą išbandyti ir turbūt vis labiau ir labiau patiko, žmonės turėjo gerą patirtį, man labai patiko, kad jie progresuoja, jie gali padaryti tai, kas anksčiau atrodė galbūt ne jiems, neįmanoma arba nepatogu. Ir taip po truputį, Andriu. Aš dar tokie, vat, vieną prisimėjau, kai tu pasakėjai, kad tu esi magistratūrą, baigus magistrą turi lietuvių kalbos filologijos, ar kaip tai ten vadinasi, kai buvo klausimas, kaip vadinti coachingą, ar tai bus coachingas, ar ugdomasis vadovavimas, ugdantysis vadovavimas ir taip toliau, tai buvo, tu, reiškia, įdomi tokia istorija, ne, kur va lietuvių ir tu vengrėgi, tu vengrijos pilietybė turi, iš vengrijos esi. Teisingai. Jo. Galbūt tai. Čia nebėra mano stipriausioji kalba, bet tai yra mano jo, bet toks, vat, pirmoji kalba. Įdomus momentas, kad, žinai, lietuviam vengrė aiškina gramatikos taisyklės, pagal kurią galėtų būti tas dvibalsis toksai kaip bowlingas, taip ir coachingas, kuris galėtų būti. Ir mes ten, žinau, kad ten buvo kreipimasis į Valstybinį lietuvių kalbos komisiją, kad tas žodis pritaptų. Ir pirmą kartą jisai oficialiai, taip pasine, leido jį naudoti, jeigu aš gerai pamenu, tai buvo Tomo Misiukonio knyga. Ten, gal ne, man atrodo, kad ten jų knygos yra užrašyta, nes viena knyga ugdantysis vadovavimas, nes jau paskui jisai jau coachingo technikos, tai jau buvo pilnas pavadinimas. Nes ten buvo daug diskusijų, tipo, nelietuviškai negalima taip rašyti ir taip toliau. Tai va, tokia įdomi istorija. Aha, matai, kaip tu sakai, nu, ten NLP, Adleris buvo, tyrinėjau, žiūrėjau, kas yra bendro, kur tas pirminis šaltinis, smalsumas.
Man labai patinka šitą idėją, tas savybė tokia, kurią turi žmonės ir jeigu kai tik tai ją atskleidžia ir nepaviršim tai paina, o smalsauja, kas iš kur ateina, koks ten ryšys yra priežastinis, kur tas pirminis šaltinis, nes pirminis šaltinis jis turi tokią patirtį, kokios niekas neturi. Paskui, nu kaip pirmas mokytas arba tas žmogus, kuris susistemino kažkokį modelį, paskui išleido kažkiek mokinių, tie mokiniai išleido savo mokinius, kaip pas septintą mokinį mokaisi nuo mokinio, mokytojo, tai jau tas jau technologija šiek tiek patobulintinai pakitusi. Tai bent jau rašytinėse šaltinėse kažką rasti yra labai faina. Aš turiu vieną iš pirmųjų NLP knygų, žinai, toks man irgi vidinis toksai džiaugsmas, ne, tai su numeriu išleista tokia, va, aš galvoju, kad kiekvienas NLP'eris bent jau žinotų, bet tokia knyga tokia egzistuoja, kaip enciklopedija turi. Gerai. Tu nematei savęs pradžioje kaip profesionalės. Nebuvo tavo toks lūkis. Aha. Tai kaip tada įvyko, kad tu taip tiek daug pasiekiai coachingą, kaip jis tave taip surado, įtraukė? Nežinau, aš galvoju, kad turbūt yra keli faktoriai, kai aš mokiausi. Žinai, kartais aš galvoju, Andriu, kad iš naivumo, nes aš buvau naivi ir mažai žinojau. Tai aš mokiausi pas mano mokytojus, pas Filipą ir Koliną. Ir baigiam tos mokymus, aš supratau, kad man reikia įstoti į ICF. Ką žinojau, kas tai yra, bet nu, tiesiog reikia tapti ICF nariu. Ir irgi labai įdomu buvo, kad tuo momentu aš studijavau Adlerio institutą ir turėjau vieną kolegę, turbūt irgi prisimenė Gitaną. Mačinė turi prie, prisiminti, nes jinai irgi yra viena iš pradininkų coachingė. Ir mes kaip tik vasarą prieš man pradėjus mokytis coachingo susitikom ir jinai sakė, jinai keliaus į Rusiją tuo metu, aš į Airiją. Ir kai baigėm mokymus, tada susitikom Gitana, Rolandas, Lilija. Aš ir pradėjom galvoti, kaip čia kartu praktikavus, nes jau buvom, turėjom tam tikrą bendrystę toliau ir norėjom praktikuoti ir jie irgi, man atrodo, išgirdo apie ICF, aš irgi išgirdau, mes tapom nariais ir tada ir galvojom, kaip čia Lietuvoje įsteigti asociaciją. Mažai mes supratom, žinai, apie tą visą ICF kultūrą, tai mes sugalvojom pagal mūsų įprastą mentalitetą, kad tikriausiai reikia turėti pirmą vietinę asociaciją Lietuvoje ir tada ta asociacija bus priimta į ICF. Tai va, tai mes ir įsteigėm NECA tuo metu ir galvojom, kaip čia pavadinti, žinai, kad skambėtų įdomiai ir jūsų tą ambiciją, kad mes norim aukti, norim vienyti daugiau coachingo specialistų, nes tai bus įdomiau ir pavadinom North European Coaching Association. Skambėjo labai gerai. Ir tai buvo, tikrai mes įteisinom, įforminom, turėjom kažkur dar galbūt pas mane namuose arba ten guli kažkur įstatų kopiją, mes bendravom su teisininkais ir tada aš parašiau į ICF Global ir paprašiau, kad mūsų priimtų. Ir jie sakė, kad nu, neįmanoma, jie neturi tokios korporatyvinės narystės, kad priimtų pas save kitą asociaciją. Ir per tą laiką Olegas ir kaip vardas Čibonio iniciatyva atsirado ICF-as. Matyt, jie truputėlį daugiau pasiskaitė, daugiau suprato ir po metų mes paskui suvienijom šitas dvi asociacijas, mes per tą laiką jau daugiau išmokom. Ir kažkaip matyt, žinai, ir mano tie mokytojai, kad jie nuolat nuo pat pradžių kalbėjo ir apie kompetencijas, kaip tai yra svarbu, ir apie tai, kad mes turim būti ICF nariais, tai kažkaip, tai man uždėjo tikriausiai tą pagrindinę filosofiją, kad čia nėra taip, kad tu tik žaidi, bet yra rimtas kriterijus, pagal ką tu gali save vertinti. Ir vėlgi, iš to naivumą aš nesupratau visus tos sistemos, aš visiškai atsasą neturėjau, nes nežinojau, kur, kada, kaip galima laikyti. Tai aš pabudau tik tada, kai jau turėjau, tuo metu mes turėjom turėti 750 valandų praktikos pats atsalygiui. Tai aš buvau pabudusi, kai turėjau jau virš 600 ir, nu, ir tada, man atrodo, kai išlaikiau tą egzaminą,
Tada mane ir pakvietė ICF, kad aš būčiau egzaminatorė, būtent dėl to, kad aš daugiau kalbų mokėjau ir galbūt vėlgi per tą bendravimą, žinai, kad aš turėjau kitus egzaminuoti, jie mane įtraukė į kompetencijų testavimą, į markerių kūrimą ir testavimą. Kažkaip pakankamai taip atsitiktinai, labai gražiai, kadangi aš mėgdavau įsitraukti, aš visada sakydavau taip, taip, taip. Ir iš viso to taip gavosi taip, kad nu, man ir aš tikau ICF, ir ICF tikau man ir nemažai bendrų veiklų esame turėję. Ir man tas buvo svarbu, tas profesionalumas, nes kitaip, nežinau, kažkaip kitaip, žinai, galima lengvai nukrypti, lengvai gali ir žalą padaryti, ne tiek klientui, kiek pačiai profesijai. Nes galbūt, žinai, žmogui netaip lengvai padarai žalos, jeigu tu pradedi patarinėti. Bet kažkaip man labai svarbu buvo, kad tą profesiją galėtumėme gerbti ir tą profesiją turėtų gerą vardą. Jo labiau, kad Lietuvoje pradžioje turbūt prisimeni, kad coachingas neturėjo gero vardo, nes būdavo 2 dienų coachingo mokymai. Ir tas veikia kelias dienas, nes visas naujovės, wow, žinai, kai išeidavo žmonės su grau modeliu, tai ten turbūt darbė pritaikė ir pirmą savaitę buvo įdomu ir buvo stebuklai, bet kai tu nesupranti instrumento filosofijos, nesupranti, ką tu taikai, kodėl ir kokie principai, kokiais principais pagrįstas tas dalykas, tada nelabai gali ir improvizuoti profesionaliai. Tai po kurio laiko naudojus tą patį instrumentą, tas instrumentas turės nemažai ribų ir nusibo žmonėms. Tai vat užtat coachingas ir įgyjo ne visai gerą, tinkamą reputaciją. Ir man buvo svarbu, kad tas dalykas, kuriam aš tikėjau, kuris mano manimu tikrai yra labai labai geras, kad turėtų gerą reputaciją. Ir aš čia turėjau, nu, aš galėjau pradėti tą daryti nuo savęs. Tokia misija, žinai, nu, kaip tu įdomiai pasakai, sakai, kai aš atvažiavau į Lietuvą, galvojau, kad sunkiai rasiu darbą, adaptuosios, ir tu, nu, man toks, aš aišku, spėliauju tai vietoj, taip sakydamas, bet tarsi tokia... Pati buvai tokiai sudėtingesnėje situacijai, dabar coachingas kaip pirmus žingsnius žengiantis Lietuvoje, tokia kryptis, irgi gali turėti sunkumų, pavadinkim taip, ir tarsi tokia susiformavo atsakomybė, misija tokia, tokia ne pati lengviausia, pasirūpinti reputaciją. Čia reikia turėti labai, labai daug drąsos, mano akim žiūrint. Nežinau. Aš tiesiog man patiko tą daryti ir dariau. Ir aišku, ne viena, žinai, ten labai daug tą bendrystę reiškia mums. Pradžioje, kaip sakiau, su Gitana Rolandu Lilia ir paskui, žinoma, ten jūs irgi įsitraukėt ir mūsų tos ir vasaros stovyklos, vėliau ir žiemos stovyklos, tai tikrai buvo geras impulsas. Mes labai gero laiko turėjome, mes ir juokėmės daug ir praktikavom daug ir atradom labai daug kartų. Aš toks, žinai, turiu tokį slaptą failą kompiuteryje, kur yra tokie prisiminimai sudėti, nuotraukos visokios, žinai, iš tokių, ir ten yra tokių nuotraukų, matau, kaip žmonės pasikeitė, togi irgi ir plaukų spalva buvo kita, ir ilgis plaukų buvo kitas, kaip mes pasikeitę esame, nu, didžiai dauguma žmonių iš tos bendruomenės ir matau ir sutinku, arba bent jau socialiniuose tinkluose matau, žinai, koks, atrodo, metai bėga, ir prisiminimai vis tiek lieka. Tai mūsų turtas toksai, žinai, mūsų tokia bendra patirtis. Tikrai, tikrai turiu spec archyvą tokį, kada nors gyvenime galbūt kažkur kažkam iškelsiu. Tai va, ką turiu savo. Gerai, tai dabar, va, nu, darom taip. Tai yra istorija, okei, girdžiu, va, kad tau kokybė, profesionalumas, profesijos, įvaizdis ir reputacija svarbus momentas. Tai dabar būna žmonių, kuriuos tu sutinki ir nežino, kas yra coachingas. Ir jeigu būna tokių žmonių, arba ten jie gal turi kitokį supratimą, kas yra coachingas, tai ką tu kalbi tada, kas yra coachingas šiandien tau? Jo, tai laimėjai vis mažiau tokių žmonių sutinku, kurie nežino, kas yra coachingas, nes
tikrai ICF-as nemažai padirbėjo šią linkmę, kad pavyko tą coachingo ir reputaciją išsaugoti ir žinę apie coachingą išplatinti. Bet ką aš sakau, tai aš manau, kad galima daug pasakyti, bet turbūt pagrindiniai dalykai, ką aš pasakyčiau, kad vis dėlto tai nėra vienkartinis pokalbis, bet tai yra ilgesnis procesas, kuris skirtas tam, kad žmogus nagrinėtų savo situaciją ir žinoma, kad mes dirbtumėme vardant to, kad kažkas pasikeistų, kažkas būtų geriau ir situacijos negalima pakeisti, jeigu žmogus pats nesikeičia, nes su tokiu pačiu mąstymu, su tais pačiais įpročiais tu vis tiek sukursi tą patį. Tai tu negali, angliškai sakom, tu tą what ir who negali atskirti, tai yra darbas su visko. Bet reality man yra labai nuoširdus, gilus pokalbis, kartais ir toks filosofinis, ne visą laiką turi būti filosofinis, kurio metu mes kalbam apie tai, kas kitam žmogui yra svarbu. Aš savo darbą atlieku gerai, jeigu jis nuolat masto. Kitaip tariant, aš netgi gal čia pataisyčiau save, kad tai nėra pokalbis, nes jeigu tik kalbam, tada aš netarnauju geriausiai, bet labai svarbu, kad nuolat mąstytų. Ir aš tikiu tuo, Andriu, kad mes dažniausiai tada nekeičiam kažko ar nedarom kažko, jeigu mes neturim aiškumo. Tai man labai svarbu, kad susikurtų tam tikras aiškumas. Aiškumas, ko žmogus nori, aiškumas, kaip link to eiti, aiškumas, ką reikia padaryti, koks yra pirmas žingsnis. Mes labai dažnai, kai mąstom ar kalbam, nežinau, ar pastebėjai, mes labai abstrakčiai kalbam. Ne, mums norisi kažko geriau, kažko daugiau, kažko kitaip. Bet tą įvardinti, ką konkrečiai, yra labai labai sunku. Bet tuo metu, kai mes turim tam tikrą aiškumą, kaip turėtų būti arba koks yra tas pirmas žingsnis, mes galim pradėti judėti link to. Irgi, kas man yra svarbu, kad mes coachingo pokalbio metu mes galim tik hipotezės kelti. Mes niekada nežinom, kas ir kaip suveiks geriausiai. Todėl coachingo proceso metu klientai visada turi išsinešti kažkokias išvalgas, kažkokias idėjas, kažkokius žingsnius ir jie turi bandyti kitaip daryti ir mes galim iš naujo reflektuoti ir pasižiūrėti, kas pasiteisina, kas nepasiteisina. Ir aš turiu tą filosofiją ir vėlgi, tai yra, nežinau, kiek yra teisinga, kiek nėra teisinga, bet yra mano filosofija, kad žmogų keičia du dalykai. Labai geri, gilūs pokalbiai, kuo metu mes kalbam apie tai, apie ką kasdien gal nekalbam, kai žmogus eina į akistatą su savim, su savo praeities, dabarties ir ateities aš, ir eksperimentai, tai yra patirtis. Nes mes galim filosofuoti, ilgai kalbėtis, jeigu nieko nedarom, nieko nebandom, mes niekiek negalėsim pajudėti, niekiek negalėsim pasikeisti. Atrodo, kiek nedaug, du dalykai. Pokalbis, taip, ir įprasminimas, įdarbinimas to pokalbio rezultato, ne? Atrodo, kiek nedaug. Nu, gerai. Tai tada bet ne bet koks pokalbis, nes jeigu, jeigu mes kalbam tik apie tai, ką jau šimtą kartų, žinai, permastėm, tai nebus tas pokalbis. Tai ir tas gražus toks momentas, bent jau mano akim žiūrint, ką turi ICF kaip asociacija, kaip organizacija, tai tie kredencialai arba tie lygiai skirtingi, ne, coachingo specialistų. Tai tavo, kaip suprantu, yra, nu, aš suprantu, bet apsimetu, kad nesuprantu, aukščiausias lygmuo pasiektas, ne, MCC. Tai, o tu gali daugiau ten pas tave, tu akreditacijų yra, gali jas praplėsti šiek tiek, tai ką tu tokio ten, kur riba tada, kiek jau, tai kada jau baigsi ten, jis tos mokslus visus, ar ten tas pasiekimus. Nu, MCC pradėkime, ne? Nu, MCC išsišifruoja kaip
Master Certified Coach, tai šiuo metu ICF turi 3 lygius ir MCC yra suteikiama po 2500 valandos praktiko, valandų praktikos ir žinoma yra egzaminai, kaip ir ICC ir PCC lygiui. Aš manau, kad tam ribos nėra, aš labai daug kočingų specialistų ruošiu MCC egzaminui ir dažnai sakau jiems, kad kai jie išlaiko ir laimiai visi išlaiko, kad tai yra tik kelio pradžia. Tu esi pradedantisis MCC. MCC, taip. Ir taip. Nuo čia prasideda tolesnis augimas, gal ICF nėra daugiau tų lygių, nėra daugiau egzaminų, bet prasideda augimas, nes kiekvieną kartą mes susiduriam su kitomis situacijomis, su kitais klientais. Jeigu mes turim 2 panašius pokalbius, tai mes neturim MCC lygio coachingo. Aš net neklausiu tų pačių klausimų, nes man labai svarbu sutikti žmogų, kur yra, pritaikyti savo žodiną prie to žmogų žodino, pritaikyti mąstymą prie jo mąstymo ir iš principo aš su kiekvienu klientu kuriu. Aš nežinau, kokį klausimą užduosiu kitą sekundę, nežinau, ką atreflektuosiu, nežinau, ką mano intuicija arba mano kūrybiškumas pasakys, nežinau, kaip klientas reaguos. Tai yra, kiekvienas pokalbis tam tikrą prasme yra kūryba ir tam nėra ribų. Ta gali tik tai pamatuoti galbūt kompetencijomis laikas nuo laiko pasižiūrėti, ar vis dar veiki pagal MCC lygio reikalavimus, bet man tas ir patinka, kad čia daugiau ribų nėra. Ir apie tai ir yra MCC, kad truputėlį išeiti iš šablonų. Kartais ne visai teisingai yra suprantama, nes coachingo specialistai supranta, kad okay, tai tada aš jau nebeturėsiu atitikti kompetencijų, taip nėra, nes aš nesu muzikantė, bet dažnai lyginu su džiazu, kad arba su virtuoziškumu muzikoje, arba bet kame, kad tam, kad tu galėtum būti virtuoziškas, tu labai gerai turi žinoti pagrindus. Taip. Dirbi su tomis pačiomis natomis, tu turi taikyti tas pačias taisyklės, bet kadangi tos taisyklės yra tiek jau internalizuotas ir tiek daug turi patirties, jos nėra tiek matomos. Labiau matosi va, tas kūrinys čia ir dabar. Ir tikras virtuozas negali taip pat sugroti to paties kūrinio. Kiek aš žinau, kiekvieną kartą yra kitaip, nes tai yra pritaikoma prie auditorijos, prie tuo metinės gal nuotaikos, prie tų emocijų. Tai vat, tai apie MCC, o kitas kredencialas, kurį turbūt matai arba apie kurį tu klausi, tai bandau prisiminti, kaip yra ACTC, man atrodo, yra naujas, visai neseniai gavau. Tai galų gale labai džiaugiuosi, kad ICF suteikė kredencialą komandinį coachingą praktikuojančiam coachingo specialistui, nes vis daugiau poreikio yra komandiniam coachingui ir sukurtos yra kompetencijos ir sukurtos yra gairės, kokios turi būti tos programos, kurias mes siūlom komandinio coachingo specialistams ir kaip galim pamatuoti jų profesionalumą. Tai aš dalyvavau pilotiniam projekte, taip pat kompetencijų kūrime ir testavime ir pilotiniam projekte ir labai lengva būtų dabar galvoti, kad mums buvo lengva gauti tą kredencialą, dėl to, kad lyg ir buvom tie pirmieji, o yra atvirkščiai. Mes turėjom 2x didesnius reikalavimus, nei ICF dabar išpublikavo, man atrodo, kaip tik prieš savaitę ar prieš 2 savaitės. Ir tikiuosi, kad tai irgi labai gerai prigys ir turėsim kuo daugiau coachingo specialistų, kurie norės ir tos akreditacijos, nes realiai komandinis coachingas ir individualus coachingas yra, nu, nors turi tą pačią filosofiją, turim bendras kompetencijas, bet yra visiškai skirtingi dalykai, nes klientas yra skirtingas. Taip. Dar ten 2 tokie rinkiniai raidžių MA buvo ir MS ir C.
raidelė. Ar tenais yra kažkas svarbaus toje vietoje, ar ten tokio? Ne, čia nesu coachingu nieko bendro neturi. Aha, man tiesiog atsintė. Master of Arts ir Master of Science. A, ok, ok, vis supratau, čia tai turėjo būti. Gerai, tinka. Žinai, tokį, tau, kelias gražus, ilgas nueitas, platus, gilus. Man toks įspūdis, ir turbūt ne man vienam, kad, nu, žinai, kai tu tiek įdedi savęs, tuo gyveni, esi pavyzdys, modelis. Nu, vat, jeigu NLP kalba, kalbant, kadangi tau tas pažįstamas, ta kryptis, tai yra modelis, kurio mąstymą elgesi, rezultatą galbūt netgi požiūrį, norisi modeliuoti, norisi būti jį panašiu. Nu, tai yra autoritetas, dabar taip madinga sakyti, žinai, influenceris. Tai daug žmonių nori mokytis iš tavęs. Taip, nu, tu formuoji coachingo pavyzdį, coachingo įvaizdį, coachingo kultūrą, kas yra coachingas. Nu, taip yra, tu formuoji. Tai daug žmonių yra, kas nori mokytis. Lietuvoje, aš apie Lietuvą dabar. Nu, tai jeigu aš irgi praktikuočiau NLP, paklausiu dabar tavęs, kiek yra daug. Aha, ok, supratau. Tada kitaip tada padarom. Nu, tu sakai, kad padedi ruoštis MCC egzaminui, tai aš taip suprantu, kad pasaulyje, tai tu vertinama esi pripažinta, nu, pati organizacija tave priima. Tada aš kitaip keičiu. Klausimą, žinau, kad tu turi, bent jau yra Lietuvoje mokykla, kurią atstovai, Colino Breto mokykla, ne? Jau nebe, jau perėmėm tą programą ir aš atstovauju savo mokyklą. Bet aš dirbu su Colinu, vis dar. Aha, ok. Tu gerai, o tu kaip vadinasi tada tavo tą programą? Nes mūsų vaisių pasitikslim. Jo, tai programa vadinasi, nu, viena mes daugiau programų turim, aš daugiau esu sukūrusi, tai kur tiems, kurie pirmą kartą susipažįsta su coachingu, vadinasi Coaching Essentials. Ok, o tai kitos ką, ne apie coachingą? Ir apie, ir taip, mes turime ir apie komandinį coachingą, aš ruošiu ir mentorius, coachingo mentoristai. Tai mes turim daugiau tų programų. O su Colinui aš dėstu jo programą, taip pat aš dėstu Kinijoje, ten turim vėl kitą programą, kurią aš dėstu kiniečiams. Tai daugiau yra. Čia, vėlgi, žinai, čia mes administruojam skirtingai, bet iš principo aš labai panašus dalykus dėstu, nes nu, negalėčiau kitus dalykus, bet kitaip yra akredituojama, tai vieną programą akreditavom kartu su viena partnerė iš Kinijos ir Colinas akredituoja į savo programą, kur aš taip pat dėstu, ten turim šiek tiek ilgesnį kursą. Na, ir tada Lietuvoje aš turiu savo programas. Labai gerai, labai gražu. Tada toks, žinai, patikslinimas. Bet jeigu grįžti taip, nežinau, 20, 11, 12, ten 15 metai ir dabar va 22, tu buvo tau kada nors tokia mintis arba toks matymas, kad Lietuvoje coachingas užaugs į tokį lygį, jis bus toks, koks yra dabar. Buvo toks matymas, jeigu buvo, ir jeigu buvo, tai galbūt buvo kitoks, žinai, ar taip ir įsivaizdavai, ar galvoji, kad mes gal vėluojam su coachingu Lietuvoje, arba lenkiam gal kokias nors tendencijas? Geras klausimas, aš galvoju, kad tikrai buvo, tai mes labai norėjom, kad kiekvienoje organizacijoje atsirastų coachingas ir aš netgi prisimenu, žinai, kai mes Nekoje ir vėliau ICF daug kalbėjom apie tai, kad mums labai labai svarbu yra edukuoti visuomenę apie tai, kas yra coachingas, kad jie suprastų, nepardavinėti reikia coachingą, o edukuoti, kokia yra nauda coachingo, kas tai yra ir nu, taip, ta prasme, mes tikėjomės ir norėjom, kad tai būtų. Ir tikrai džiugu, kad ir ICF mes turim labai daug akredituotų coachingo specialistų ir turim labai daug narių. Dabar, žinai, aš manau, kad vis dar turbūt
kyla klausimų, ar visi vienodai supranta ir vienodai taiko tą kočinę, ne tik Lietuvos, bet ir pasaulio mastu. Ir aš dabar prisiminiau, žinai, kai aš buvau ICF valdyboje pasaulinėje, prisimenu, kad turėjom vieną valdybos posėdį ir kūrėm naują strategiją. Ir šiaip pusiau juokais aš pasakiau, kad mes savo darbą būsime labai labai gerai atlikę, kai aš pasakysiu, kai manęs paklausė, who are you, ir aš sakysiu, I'm a coach, manęs nebepaklaus žmonės, o kokį sporto šakoj. Ir nes užsienė tai visada būdavo, pasakėjama, coach ir klausė, kokį sporto šakoj esi treneris. Ir aš manau, kad tą daugmaž pasiekė, nes dabar, kai mes pasakom, I'm a coach, ar kalbam apie coachingą, labai mažai kas galvoja apie sportą. Organizacijose tikrai ne, nebent tu kalbi su sportininkais, tada jie savo kontekste asocijuoja šitą žodį su treneriu. Bet šią prasme, man atrodo, mes tikrai tą pasiekėm, yra ta tendencija. Galbūt, ko aš nematau dar Lietuvoje ir kur norėtųsi, kad būtų didesnis proveržys, kad organizacijos taikytų sistemingai, nes dabar labai dažnai yra biudžetas kiekvienam darbuotojui, jie gali pasirinkti coachingo specialistą ir laimė jie daugį renkas ir turi labai gerą patirtį, bet dar coachingas nėra pilnai integruotas su organizacijos strategija, taip pat su kultūra. Mes daug daugiau galėtumėme padėti, jeigu mes žinotumėme, kaip turi aukti kiekvienas darbuotojas, kokie turi būti coachingo pokalbiai, kad darbuotojas ne tik savo tikslus siektų, bet iš tiesų tai padėtų organizacijai aukti ir judėti prieki. Bet tam labai svarbu būtų, kad organizacijos kitaip žiūrėtų į tai, kitaip koordinuotų, integruotų coachingo procesus, kad jie būtų būtų pasiruošę tam, kad tai yra ilgalaikis procesas, kad tie projektai gali užtrukti kelis metus, bet tikrai duoda visai kitokius rezultatus. Tai va, aš čia matyčiau, kad mes galbūt šiek tiek atsiliekam nuo užsienio, nors aš labai atsargiai sakau, nes aš neturiu statistikos, žinai. Aš nežinau, kiek Amerikoje yra tokių organizacijų, nežinau, kiek Anglijoje yra tokių organizacijų, bet žinau, kad yra ir kad dažnai sutinku tokius pavyzdžius, kad jie taiko labiau sisteminių požiūrių. Ir to coachingo krypčių, tiksliau, mokyklų yra skirtingos, asociacijos yra skirtingos, ir tikrai būna taip, kad susitinka dviejų skirtingų mokyklų krypčių tie coachingo specialistai, ne visada vienodai kalba, taip jau identiškai ta pačia, žinai, kalba kaip ir tarmės yra lietuvių kalboje, kažkas tokio, bet kokiu atveju pagrinduose paprastai žmonės susitarė. Tada toks, vat, į pabaigą eina mūsų pokalbis. Aš tikrai žinau, kad didelis kiekis žmonių, kurie, aš kalbu dabar apie Lietuvą, Lietuvos kontekste, didelis kiekis žmonių, kurie baigė vienokius arba kitokius mokymus coachingo, žinai, kol mokaisi ir pats save prisimenu, kol mokausi, tai aš esu tos bendruomenės, kol mokausi dalis, nu, klasiokai tokie, padėkim, taip, grupiokai. Paskui arba tave vėjas į tavo būrės papučia ir tu prisijungi prie kažkokios kompanijos arba kažkur tai taip tingsti pasimeti, žinai, atsiskiri, gyveni savo gyvenimą toliau. Bet tavo nuomonė, bet žmogui, kuris turi coachingo kompetencijas, baigė mokslus, jam taip, netgi jeigu jis nepraktikuoja aktyviai coachingo, bet buvimas profesionalų aplinkoj, bendruomeniai tokioj, būtina, labiau must, ar čia nori būk, nori nebūk. Aš žinau, ką norėčiau, kai iš tavęs išgirsti. Aš manau, kad čia yra laisvas pasirinkimas, bet, žinai, būnant asociacijos nariu, tai vienas dalykas yra, kad toliau kvepuojama tuo pačiu, gyvename toj kultūroje, tai mokomasi iš to, aišku, susidūrėme ir su profesiniais reikalavimais, vis tiek turit šiek tiek pasitempti, Tai yra kostiumuota organizacija, kur yra formalus aprangos kodas.
turi šiek tiek pasitemti ir aš manau, kad norom, nenorom vis tiek augi labiau su jais. Nes kontekstas labai paveikia žmonės, bet tai yra pasirinkimas. Tai žiūrint, ką tu su tuo nori daryti, jeigu tai buvo viso labo hobis, nu, bet aš pavyzdžiui, aš pradėjau dabar mokytis ten šokti, ne? Tai aš negada nenoriu būti profesionalė, nors aš einu pagal tą profesionalumo sistemą, bet aš nu, dalyvauju jų organizacijos veikloje tik šiaip sau, kad aš ten gaučiau naujoves, kad vieną kitą video gaučiau, bet aš nesiruošiu būti profesionalė, ne? Tai čia yra mano pasirinkimas. Bet jeigu kažkas kažkada norėtų profesionalumo keliu judėti, tai man atrodo, organizacijos, asociacijos yra labai geras kontekstas. Kontekstas, kur jau renkasi bendraminčiai specialistai, galimybę augti. Aš nuo savęs pridėsiu tik tai tiek, man, vat, nuo ko mes pradėjome, ne, kad reputacija, jeigu tau ne vis vien tos profesijos, tos krypties reputacija, nes tu jos dalis esi, jau esi baigiai mokyklą, mokysi, rinkai valandas, laikė egzaminą, kokia kryptis bebūtų, bet tu jau esi to dalis. Jeigu tau ne vis vien, tai manau, kad durys visada atviros yra ir toks, nu, bent sezonui, žinai, ten dviem sezonams, tai narystė yra metinė, tenais, kad pabūti, visada galėsi pasitraukti. Aišku, čia laisvas pasirinkimas, kalbos nėra apie tai, o tokiam sportinės formos palaikymui, tai aš galvočiau, kad labiau sakyčiau, labiau rekomenduočiau, žinai, būti bendruomenės nariu, nes tada tikrai nesi vienas ir pasitempi ir matai, ką kiti daro ir mokaisi ir augi. Ir galutinai gali apsispręsti, tau pakeliui su coachingu, žinai, ar žinai, vis dėlto jisai nusėda kažkur tai į antrą planą. Į pabaigą tik, visiškai. Čia, žinai, tik turbūt, ką yra svarbu paminėti, ir aš čia remiuosi ICF tyrimais, kada, ir aišku, patirtim ir savo, ir kitų, kad kartais coachingas labai įsivaizduojamas kaip romantiška profesija. Labai lengva, bendraujam ir įvyksta stebuklai, tai atrodo lengvai, bet tai tikrai pareikalauja labai daug kompetencijų ir praktikos. Ir tam, kad kažkas įsitvirtintų šitoje profesijoje, tai tikrai užtrunka nemažai metų. Mes pagal ICF tyrimus, man atrodo, 16 metų matėm, kad nu, bent 3 metai yra toks kritinis laikotarpis, kuo metu tu pajunti tikrai ar tu gali padaryti karjerą ar ne. Ir kartais žmonės pasiduoda, nes išeina iš savo darbų, žinai, pradeda coachingą ir mato, kad po metų, pusantrų nėra taip, kad eilėmis stovi klientai. Ir tada tiesiog nusivilia ir grįžta. Tai va čia, jeigu kažkas renkasi tą kelią, reikėtų tam pasiruošti, kad tikrai reikia nemažai įdirbio. Ir reikia nemažai praktikos. Aišku, reikia ir kitokių įgūdžių, nes gali būti geras coachingo specialistas, bet prastas marketingistas, pardavėjas, kaip ten entrepreneris, ne, ir neparduos savęs. O taip, tai yra ypač dabar 21 amžius, skaitmeniniam tokiam amžiui, tai ten tikrai turi ne vienos kėdės sėdė, tikrai. Bent jau tos pirmus kelis metus, tai yra daug kėdžių, daug darbų esi žmogus orkestras. Leda, ačiū tau labai. Jeigu kažką turi, dar sakinys, vat kažką tokio pridėti, ar palinkėjimas, ar coachingo, ar coachingo specialistams, ir mes baigiam. Tai ačiū tau, Andriu, ir žinai, aš manau, kad coachingas juda tokia kryptim, kad galbūt vieną dieną tai nebebus profesija. Galbūt palyginčiau tam, kad kadaise iš savo senos profesijos aš dirbau vertėją ir aš buvau labai labai reikalinga, kad žmonės susikalbėtų. Dabar antros, trečios, ketvirtos, penktos kalbos mokėjimas nebėra kažkoks stebuklas, tai yra labai reikalinga kompetencija ir aš manau, kad pagal tai, ką aš matau, pagal tendenciją, kad coachingas irgi tampa tuo įgūdžiu, kad kuo toliau, jo mažiau tai bus tik profesija, gali kai kam išlikti, nes vis dar turim vertėjų,
Bet tai bus elementari kompetencija arba kompetencijų rinkinys, kuris bus arba konkurencinis pranašumas, arba kažkada bus, žinai, kaip bazė tam, kad žmonės galėtų dirbti tam tikrose pozicijose arba tam tikrose darbuose. Nu, fain. Dėkui. Ačiū tau labai. Ačiū tau, Andriaus. Dar susitiksim mes užkulisiuose. O visiems žiūrėjusiems, ačiū žiūrėjusiems, dalyvavusiem, nežinau kaip jums, man asmeniškai tokia ramybė, ledos mane labai įkvėpė. Ir gražių artėjančių švenčių visiems, pasimatysim šeštoje tinklalaidėje, tradiciškai, sekite, laukite, stebėkite ir apie coachingą, apie profesionalumą coachingę, profesionalumo link tinklalaidėse. Iki malonaus viso.